pasakys, ką mylėtos ko nekęs. Šią dainą parašiau būtent po naujų metų ir užklupo tokios idėjos, kad reiktų parašyti dainą kitokią negu visos. Ir būtent šios dainos pagrindinė mintis yra apie žmogų, kuris visą gyvenimą žinojo, ką daro, bet staiga pajuto, kad jam kažko trūksta. Kaip ir gyvenime, kai žmonės patiria emocinius ir karjerinius pakilimus bei nuopuolius, jis taip pat juos patiria ir jisai pajunta, kad jam reikia užpildyti viduje atsiradusią tuštumą. Taip išsirutulioja mintis, tai tokia kova tarp vidinio aš ir savęs, ką pasirinkti, mylėti ar nekęsti. Nelauktai, viskas žlunga žiauriai greit ir vos spėjai atsigaut. Tam naujas smūgis iš vidaus. Taigi šio klipo pagrindinė mintis gimė būtent iš dainos pagrindinės minties ir mes šiame klipe norėjome pavaizduoti, kaip tas žmogus jaučiasi savo draugų, kurie turi merginas apsuptyje, kaip jisai bando užpildyti tą vidinę tuštumą ir tai klipe vaizduojama būtent kaip tas pagrindinis veikėjas bando prieiti prie panelės stovinčios gatvėje, taip pat kaip jisai bando važiuodamas su mašina nukabinti paneles einančias šaligatviu, bet jam tai nepavyksta ir būtent tai parodo tuos žmogaus vidinius nuopuolius, kaip ir dainos tekste. Taip pat klipe yra intarpas, tai pagrindinis veikėjas stovi daugelio skirtingų vietų ir laikas labai greitai eina, tai būtent ta scena mes norėjome pavaizduoti, kad laikas eina ir jeigu tu nieko nedarai, tai niekas ir nesikeis, kad reikia vis tiek nepasiduoti ir bandyti kovoti su tuo vidiniu savimi, kol pasieksi savo. Su Paulium Joniku tai aš esu pažįstamas iš seniau ir man labai patiko su juo bendradarbiauti ir būtent scenarijų padėjo jisai man labai kurti, nes iš pradžių aš pasėtėjau su idėja ir jisai, kaip patyręs profesionalas savo srityje, jisai daug ką pakeitė toje mano mintyje, jisai sako, kad čia turėtų būti taip, čia kitaip ir aš pasitikėdamas jo pasirinkau jo idėjas ir šiaip man labai patiko su juo dirbti, nes man net nereikėjo planuoti į priekį, ką daryti ar ką nedaryti, nes kai mes atvažiuodavom į aikštelę filmavimo, jisai tiesiog vietoj pasakydavo, čia bus taip ir tiesiog gimdavo labai geri siužetai. Ir man būtent patiko jo darbuose būtent tai, kad jisai žmogus konkretus, jisai pasako, kaip jis nori būti ir jis toje gyvenime. Tai man irgi tas labai patiko, kad aš jam pasakiau, aš noriu taip, jis sako, gerai, mes padarysim taip ir jis tai padarydavo. Ir nekildavo kažkokių didelių ginčų dėl to, kad čia tas turi būti taip ar anaip. Ir man tai patiko būtent Paulio tos kūrybinės idėjos, kad aš pats net nesugalvodavau tokių idėjų, kaip pavyzdžiui, kai reikėjo filmuoti sceną su mašina, sako, dabar čia uždarysi dureles, čia paspausi bėgiai, čia užkursi mašiną. Tai visi tie efektai man irgi sudarė tokį profesionalumo įspūdį. Nežinau, man tai labai patiko dirbti su Paulium. Jeigu reikėtų filmuoti antrą klipą, tai būtinai eičiau pas Paulių.